Kauno Žalgiris šį sezoną toliau neklumpa. VTB vieningosios lygos rungtynėse namie kauniečiai 76-66 nugalėjo Maskvos CSKA ir šį sezoną oficialiose varžybose jau iškovojo 8 pergalę iš tiek pat galimų. Pilnutėlėje Žalgirio arenoje kauniečiai atitrūko paskutiniajame ketvirtyje. Prasidėjus kėliniui jie atsiliko 53-54, tačiau vedami Kšištofo Lavrinovičiaus perlaužė mačo eigą savo naudai. Lavrinovičius per ketvirtį pelnė 13 taškų ir žalgiriečiai besibaigiant dvikovai sportavo 9-2. Po Ibrahimo Džebero tolimo metimo skirtumas tapo dviženklis – 74-64 ir Žalgirio pergalė abejonių nebekėlė. Tai buvo pirma CSKA nesėkmė VTB vieningoje lygoje. Tuo tarpu Žalgiris oficialiose varžybose toliau išlieka nesuklupęs. Laimėjo po 3 rungtynes VTB vieningoje lygoje ir Eurolygoje, bei abejas rungtynes LKL čempionate. Kauniečiam Kšištofas Lavrinovičius pelnė 19 taškų ir atkovojo 8 kamulius. Rimantas Kaukėnas įmetė 12, Mindaugas Kuzminskas 8. CSKA komandai Sonny Williamsas įmetė 13, Nenadas Kirstičius 11 taškų. Pasisekė laimėt. Kaip aš sakiau, atsiprašau, paskui gal po rūpinius, treneris paskui man ras ir bus. Žinoma, malonu laimėti varžybas tokias, ypač prieš komandą tokią kaip CSKA, tokia puikia komanda, greitai, labai gerai sukomplektuota. Ir varžybos nebuvo lengvos, patys matėt, kad truputėlį buvo banguotos. Džiaugiuosi, kad pabaigoj sužaidėm labai gerai, apsigynėm gerai ir kovojo vyrai puikiai ir vėlgi puolime atlikom tą, ką turėjom atlikti ir išpildėm savo žaidimą. I don't know if it was a special game, but you know it was great for me to come back and play in front of these fans. I missed the fans, you know, they're one of the greatest fans in European basketball. And it's an honor for me, you know, to come back and play in front of these fans. So it was a special. I would say somewhat it was a special day, but you know, that game's over with. Now it's time to move on. Kita savaitė Žalgiris namie Eurolygos varžybose priims Milano Emporio Armani komandą. Vytautas Mikaitis, Karolis Tiškevičius, Basket News LT.